Neblogai juda kamuolys Mažeikių komandos žaidime ir, kaip sakant, nepaisant to, kad Martynas Gecevičius galbūt nėra šiuo metu pačiu. 22-23. Čionsi Kolinsas į kampą, Gecevičius nieko nelaukia mūsų atakų ir dar vienas tritaškis. Žalgirį nepataiko, čia ima kamuolį Staniulis, atlieka perdėjimą atgal ir taiklus metimas iš tolimo nuotolio Martynas Gecevičius. Toja mesti baudos, žinoma, patikimas baudų metikas. Nepatenkintas Kazys Maksvytis, manda. Keli į priekį, Čionsi Kolinsas, ekstra perdėjimas, Gecas iš toli ir Martynas pataiko. Prasiveržimas į kairę, Kolinsas, Gecevičius, meta tritaškį ir jį pataiko Martynas Gecevičius.